Tai žodžiu, labas rytas suraitytas. Šiandien šį rytą su sesė darom aplink ratus keverzonę. Tokį belenką tėtis net negali žiūrėti, kaip mes čia negražiai darom, nes jis labai dailiai daro dalykus. O mes va, biški čia tarpuką, biški čia, bet čia toks mūsų projekčiuks, tai žodžiu, uždengsim, kad tėtis nematytų, kaip baisiai ir viskas. Ir dar kitą apdengsim, čia va turim kažkokios tokios lipnios medžiagos. Labai lengvai kabinas ir turėtų užtekti, nes vata čia išraityta aplink šitą dalyką, tai biški sunkiai gautus. Tai va, tai Karolina čia bando kažką daryti, labai mes čia gerai varom, su skylėm, bet viskas čia liuks. Žodžiu, kaip visą laiką, sakoma, yra pirmas blynas prisvilęs. Čia matėt, jau rodžiau nelabai gražiai gavos. Bet pažiūrėkite į antrą blyną. Very nice. Šits daug geriau atrodo, viskas daug geriau gavos. Šiat biškį tą tarpuką užkliuosim. Nu va, pirmas blynas, antras blynas. Easy, gerai mes čia pavarėm su Karolina. Viskas čia liuks gavos. A ne? Liuks. Liuks. Stogas. O, Dievas. Nu visai neblogai. Pažiūrėkite. Stoglangis. Pasimatavom super, išpjovėm viską. Afigienai. Va, jis taip atsidarys į viršų. Ir bus oro. Nice. Tėtis išvažiavo į miestą, ta prasme, biški su reikalais ir mes jau apdengėm visą sieną, stogą. Kita siena ir liko realiai tik tai duris ir bagažinė. Ir aš galvau, kad aš sugebėsiu iškirpti tinkamą formą šitom durim. Ir aš tiesiog sugebėjau nukirpti per trumpą, ta prasme, plevelę reikia užleisti iki pačia. Aš iki čia kažkur nukirpau. Atrodo, 3 sykius matavau, bet aš tiesiog nukirpau ją per trumpą. Man dabar trūkst kelių cimų ir aš dabar labai susinervinau. Ir aš daugiau šiandien nebedirbsiu. Viso gero. Labas rytukas. Trečia dienelė, žodžiu, veidelis baisin. Vis miego trūksta ir keliamės gan anksti, tai šiandien dabar nuo ryto vargstam, bandom kažką sugalvoti su va šituo laipteliu. Kaip reikia padaryti čia su laminatu ir su šitais balkiukais, kad gražiai gautus ir kad laminatą užsidėtų gerai, tai liuks, pristvirtinam. O dar vieną čia. Čia dar vieną.
Nu, gerai prisikabina, ne, man atrodo. Kaip ir. Žiauriai karšta. Kokį gal 30 laipsnių yra. Geros naujienos, mes jau kaip ir realiai išklojome visas grindis su šiltinimo medžiaga. Bet dabar užbaigėm dar čia paskutinį kampuką įdėt. Ir tada dėsim laminatą. Tikiuosi, kad per šiandien damušim, nes kažkaip lėtai irgi su tom grindim vyksta žiauriai daug niuansų ten aplink laiptus, pavyzdžiui, aplink laiptą vieną, tai yra reikia gražiai išpjauti ir visokie kampukai, dar nelygumai, nelygus labai nelygios grindis, nelygus metalas mašinos pačios, tai daug ką tenka apipjauti. Dabar čia tai konkrečiai šiltnamis, žiauriai karšta buvo daryti visą dugną, bet kažkaip įveikėm. Jaučiu, kad nudegėm labai gerai pečius. Tai dabar susitvarkom šiukšlės ir dėsim laminatą. Dar ten tokį sluoksnį, kuris turbūt po laminatu, bet ir tada jau viskas. Ir tada jau gražus laminatas ant viršaus. Labas rytas. Šiandien yra 4. diena, kaip mes statom mikrą. Veidelį ištinė nuo darbo ir nuo karščio turbūt. Tai šiandien tikėtinai pavyks išdėti grindis laminatą. Ir šiandien turime specialų svečią atvykusią net iš Vilniaus, kuri irgi biški prisidės. Labiau sėdi ir kimarina ant sėdynės, bet taip morališkai prisidės. Matuojamės laminatą, kaip kas turėtų dėtis, nes mikras tikrai nėra nėra kvadrato formos. Jo, taisyklingų formų tikrai nėra, tai tenka ir turbūt labai daug kur teks apdailinti kampus, kažkaip išardyti, iškast, kad susidėtų bendras geras vaizdas. 28. Čia žiūrėk, yra tai. Jo, bet aš noriu čia dar kiek lieka. Atvažiavau padėti dirbti. Biškai čia yra tokia skylė ventiliavimuose ir dabar pjovėm tą laminatą palei tą ir biškai per toli nupjauta buvo. Nieko. Oi, ne. Nieko, pakeisim lentą dabar. Turim 3 lišnas. Tai bus gerai. Nu va, klaida ištaisyta. Labas rytas, šiandien yra 5. diena. Vakar damušėm laminatą, dabar jis truputėlį pasislėpęs, nes mes jį apdengėm, kad jo nepurin, bet tikrai labai gražiai gavos, parodysiu po to pilnai. Pasimatavom biški dar vakar iš vakaro, kad neliestumėm jokių laidų, ta prasme, kad viską susižiūrėtumėm, nes jeigu pragręšim kokį laidą, tai biški būtų liūdna. Ta prasme, nes realiai viską reikėtų ardyti, nes jeigu laidų susigadinę, visa esmė šito kemperio tiesiog dingsta, nes nebėra elektros. Tai va, tai prigręžėm pirmą lentelę, viskas kol kas neblogai, per stogą varžtai neišlindo, tai irgi pliusas. Ir tikimės per šiandien stogą sugręžt, šonus sugręžt, visus, sudėti lenteles ir tada galbūt per rytoj ar poryt tenai per dažyt. Bet čia dažyt tai linksma. Turim lubas vargais negalais, po daugybę sugadintų, norėčiau sakyti vinių, bet ten ne vinis, ten. Kas tokie? Sraigtai? Medvaršiai? Savisreikiai. Bet kažką sumeistravom, labai nepavyko įgręžti tų savisreigių ten, kur norim, nes yra žiauriai daug skylių, tokių tiesiog skylių per visą mikrą, tai teko varžtus, pavyzdžiui, čia vieną tą savisreigį, kitą čia ir vėl taip keliauti, nes žiauriai daug skylių, neaišku kodėl, bent jau man,
Šiaip gavos tikrai gražiai, kelias vietas dar ten reikės patobulinti, bet žiūrint į faktą, kad va tų skylių pilna, tada laidai dar visur, va visur esam nusižymėję, kur vaikšto laidai, kad neprigręžtumėm jų, tai aš manau, kad žiauriai gerai čia viskas gavos. Dar visas mikras gaubtas yra, kas irgi nepridėt lentos. Džiaugiuosi, kad išsirinkom tokias tikrai nestoras lentas iš pločio, nes jos sugeba, ta prasme, susirakinti ir dar suktis. Suktis palei mikroformą, kuri yra pakankamai keista. Jeigu būtumėm pirkę kokį Ford Ducato, jaučiu, kad būtų buvę mažiau tokių problemų. Turim problemėlę va tokią. Tiek valiek iki žemės, tai dabar galvojam, ar čia lentelę bandyti pjauti per pusę, ar čia kokį plintusą statyti. Lūža. O. Net peiliai nebelaika jau. Viskas, žodžiu, savaitės darbai baigti. Šukuotam gerulė. Padarėm, aš manau, tiek, kiek aš tikėjaus, kad išeis padaryt. Čia liko tokios smulkmenos, sėtis gal per savaitę damuš pats viens, nes nebespėjom, čia tokie labiau žaidimai, pjaustimai. Tai turim, sakau, viską, ką norėjau, stogą, lenteles, laminatą, absoliučiai viską. Ir dabar susibraižėm tokius mini planiukus, tai yra aš susibraižiu tokius pusiau vykusius, pusiau nevykusius lapiukus, susirašiau, kad galėčiau užsakinėti orkaitės, šaldytuvų, žiūrėtis ir baldus, nes, reikia žinoti baldų plotį ir ką mes planuojam pastatyti čia, nes daiktų pasirinkimo daug nėra, ten, pavyzdžiui, orkaičių, tų dujinių pasirinkimą, tai reikia labiau aplink daiktus pasidaryti baldus, va šitaip. Po 6 dienų darbo ilgo turim va šitaip ir manau, kad rezultatas tikrai geras. Ir kažkada pratęsim, tikiuosi, kad kitą savaitgalį ir tikiuosi, kad su baldais viskas greit pavyks. Ir žodžiu, all good, važiuoju į Vilnių.